Ciburui ežeras. Jo, nu toksai sakau, įdomus, visas jisai apjuostas kaip karo siena, kinų siena, betonkė, ir tada pačioj jau kažkokia paplūdimėlė, bet neaišku, čia ant kiek jie yra eksploatuojami su palapinė. O hebrytė treniruojasi su kajakais, va visa jų bazė stovi, tai kažkur jie nusileidžia. Gal ir čia nusileidžia, bet nežinau, čia toksai ne kažką. Tai gal visai gerai, kad čia nais miegojau ant šitos betonkės. O, hebrytė treniruojasi. Maldėts. Pasilgstu baidarės iš tiesų. Tolumoje tvaro dar du. Jo, tai va švirelį visą ežerą apvažiavau. Tenais dar toliau. Irgi eina. Na, čia visas treniruotės, matau, vyksta. Ir ką padariau klaidą, kad... Na, ne klaidą, tiesiog nespėjau su šviesa atvažiuoti iki ežero. Nu ir čia tamsoj bandai žiūrėti, nu, labai sudėtinga susirasti vietą ir pasižiūrėti, ar čia tikrai okei bus. Tai taip ir nesugebėjau nieko kažko ras grinai prie vandens. Gal būčiau atvažiavęs kokią valandą prieš tamsą, tai būčiau čia apliekęs kažką suradęs. Na, bet dabar yra kaip yra, smagus vaizdelis. Nu, šiaip retas apskritai vaizdas matyti, kaip jie sportuoja. Nes jie šiaip nelabai sportiški yra. Na, gerai varo. Jo, lyginant mano baidarės kelionę per Dunojų. Ir šita kelionė, tai tenais buvo kapų tyla. Realiai, kapų tyla, ramybė, savo ir kloji. Kažkas pravažiuoja kartais pakrantė, arba kažkoks baržo praplaukė, viskas, tiek to triukšmo. O va vakar jau, kaip pabaigiau vlogą su lietum čianais, baigėsi lietus po kokio pusvalanduko ir jau ant gatvės ten keli jau žmonės, dar ir vaikas, kažką ten pradėjo man sakyti, nu, klausinėt, kažką, bet taip garsiai ir įkyriai. Jie supranta, kemping, girdžiu žodį kemping ir toliau kažką ten mane svaro, klausinėja. Aš tačiau užsisegęs guliu, pasiėmiau su kamštukus, įsikišau, galvoju, apsikaskit jūs lapais, aš dabar skaitau apie G7 susitikimo, čia neturiu visiškai noro su jumis kontaktuoti. Tai įsikišau kamštukus, skaitau, įsitraukiau po pusvalandžio, tyku ramu, tušia gatvė. Parėkavo ten, bandė mane kažkaip ištraukti iš palapinės turbūt, kad išlyščiau, bet kaip atsiguliau, taip atsiguliau. Ir aš taip varysiu per Misūrį. Oh yeah. Štais laiptais vakar nusileidau. Tai čia biški man irgi buvo ne per lengviausia. Su pemkilu dviratuku. Nu ir galvoju, dar čia žemiau leistis iki kitos pakrantės, tai turbūt va čia hebra ir nusileidžia tas savo kajakus. Bet iš kitos pusės čianais labai va daug kanalizacijos bėga, viskas į ežerą. Čia iš kiekvieno namuko taip, tai tu čia nežinai iš tiesų kur yra sausa miegoti, kur šlapia, nu ir rizikinga. Tai gal ir gerai, kad nesileidau.
Nu jo, iš tiesų čia naisi nelabai kur turi treniruotis, nes upės irgi labai vingiuotos, tai tokių tiesiųjų nelabai pavyks ant sprinto paduoti, o ežeriukų irgi nedaug turi, tai čia vienas iš nedaugelių vietovių, kurie gali dar pasiplaukit treniruotis. Nu, aš jau vakar matydamas, kad čia bus dar daug dėmesio, jeigu aš toliau kažką veiksiu palapiniai, tai tik paskaičiau. Tai tik paskaičiau naujienas, žinias ir viskas, smigau miegoti. Ir nežinau, jeigu dar montuosiu vlogą, kompiuterį švies, tai ten nesibaigs jų tas turas prie mano palapinės. Tai dabar tik persikėliau medžiagą į kompą, varom į miestą, į Bandungą. Tai Bandunga skaitosi vakarų Javos administracinis toksai miestas. Nu ir ten ir pavalgysiu ir susimontuosiu vlogą. 20 kilų man dabar čia, tai viskas arti. Na ir štai, didžioji Bandungo mečetė. Iš tiesų, be drono tu net neįmanoma suvokti mastelę šitos mečetės, nes visa apstatyta tokiais pastatais, pusiau dangoraižiais, tai nėra tokio suvokimo apie patį dydį. Bet šiaip visai nice. Čia su pavadinimais nesisatskina didelė, tai didžioji. Kadangi turbūt didžiausia visa mieste, nu tai didžioji Bandungo šventykla. Nu ir viskas. Vidus, labai viskas simple. Aš kadangi su šortais, tai manęs turbūt nelabai leis, tai gal nekelsiu problemų. Bet šiaip matau tokio labai simple iš vidaus. Nie kažkokių tokių pagražinimų. Ir dėžutės batom. Paskutinė renovacija 2004 metais, o šiaip mečetė pastatyta 1812 metais, tai iš tiesų buvo medinė su bananų lapų stogu, lapais stogu, žodžiu, labai paprasta, ir paskui jinai visuos nekas tokį dešimtmetį, 20-metį būdavo renovuojama, didinama, atsirado jau konstrukcija, mūrinė, jau nebe medis, vis, žodžiu, plėtėsi. Nu ir dabar yra jau paskutinis modelis, ką mes matome. Gaila, kad tik drono nepavyko pakelti, blemaiškai, žiauriai gaila. Nes toks ir buvo planas. Bet čia žiūriu, paskui kareivės atėjo, pradėjo komanduoti. Ir plus čia, kadangi yra spetzona, tai reikia patvirtinimo. Nu, kad skris su dronu. Tai dažniausiai tas patvirtinimas ateina į telefoną, kažkoks kodas, suvedi į drono appso ir tada leidžia. Bet niekaip ir netėjo tas patvirtinimas, visai bandžiau. Nu, ką padarysi. Čia netoli yra makas, tai reik stot pavalgyti, reik vlogą susimontuot. Biškiu truksiu. Aš manau, čia tas ir lemia, kad pakankamai greitai judu bendrai Indonezijai, nes kai keliavau Skandinaviją, tai aš tai, kas sufilmuodau, montuodau tik tais dažniausiai kitą dieną, kas ir atimdavo daug laiko. O pavyzdžiui, šitoj kelionėje aš 95% viską sumontuoju tą patį vakarą. Baigiu, su jumis atsisveikinu, medžiagą persikeliu, susimontuoju ir iš karto į internetą, į YouTube įkeliu. Nu ir viskas, man visa kita diena laisva gaunasi. O dabar, dabar turėsiu porą valandėlių pasėdėti. Susimontuot. Nu, bet nieko. Šiaip dabar įdomu buvo, ką nusprendė G7. Aišku, ten jei neklystų, tos susitikimas truks 2 dienas. Bet jaučiau nemažai informacijos paskelbto, tai varau ir paskaitinėti.
Nes taip kaip miniu, tai čia nelabai paskaitysi, greičiau tojo motoroleris nutrenks. Turėjau kažkur ramiai atsisėsti. Tai va, matosi tik tais realiai bokštą, jeigu taip žiūrint iš akių lygio. Nu ir ten tas biški kupoliukas. Na, padango mečetė buvo tikrai įspūdingesnė, jeigu gerai pamenat, ten pirmąją, antrąją savaitę, kai privažiavau aš ją. Štai tokia kuklesnė, kuklesnė. Kai tai jau buvo tušia, dabar pilnutėlė. Vlogą sumontavau, porą valandų užtrukau. Suvalgiau blynų 6, visai neblogai, užteko. Jo, bet McDonald's bendrai, jeigu žiūrint Europos kainomis, tai neblogos kainos. Jeigu žiūrint jų kainomis, tai jiems brangu, ta prasme, jo, taip normaliai pavalgint, bent jau man, koks tai 130-150 tūkstančių, tai už 150 tūkstančių tu gali kokius 5-7 nasi goren suvalgyti. Jo, tai 5-7 nasi goren, tai čia vos ne 2 dienom po 3 kartus maisto, o čia tik vienas pavalgymas. Nu, bet čia man, apie save šneku, jiems tai užtenka vieno burgeriuko, bulvyčių ir atsigėrimo. Tai sakykime, jiems, nu, dvigubai brangiau negu kažkur pavalgyti gatvėj. Jo, man kur kas daugiau brangiau. Aišku, pas mus Lietuvoj brangesnis McDonald's, Vokietijai dar brangesnis, bet pagal jų kainas jiems čianais yra gan brangu. Ta prasme, jau ne visi tikrai eina į McDonald'ą valgyti. Man tai čianais tiesiog tokia biški ramybė nuo gatvės ir nuo visų dulkių. Na, aišku, čia danais dabar žmonės irgi pradeda riekauti, bet vis tiek ramiau negu gatvėj. Nu ką, ten mečetė, man reikia traukti. Laukia apie 1000 metrų sukilimo. Išvažiuojant iš miesto, kilsim į kalną. Paskui vėl smagiai leisimės. Oi, pavariau. Užlipau viršų. Dabar leidimasis. Tai esu 1,5 km bendriam aukštyje. Ir 1003 m. Mieste būdamas turėjau 150, tai maždaug apie 8,5 m sukilau be sustojimo. Per 20 kiek čia?
per 22-3 maždaug kilometrus. Šiaip žiauriai geras, geras oras. Tokia gaiva. Tokia gaiva. Ir taip kažkaip minu. Ir pagalvoju apie Dalsnibą. Nu, turbūt dabar va šiai dienai Dalsnibą irgi gerai užminčiau, bet be sustojimo. Nežinau, ar greičiau, ar lėčiau. Na, Dalsnibą iš tiesų įspūdingas kalnas, labai sunkus kalnas, tai jei kas nors šią gal vasarą planuojat Norvegijai pakeliauti, labai labai rekomenduoju. Na, aišku, turbūt nesu dviračiu, bet Dalsnibą yra pats aukščiausias kalnas Europoje, ant kurio galima atvažiuoti su automobiliu. Ant pačios viršūnės aikštelė yra 1500 metrų virš jūros lygio. Aukštesnės vietos nėra Europoje. Aišku, yra, bet tenais užkilama turbūt su keltuvais ir panašiai, bet grinai su automobiliu ar su autobusu galima užvažiuoti ant Dalsnibos viršaus, tai labai rekomenduoju. Spūdingas kalnas priešais Geirangerio fjordą. Šiaip kempingo ten nėra, bet ten galima drąsiai susirasti vietą palapinį, tai galite ir palapinės pasiimti. Aš pats ten nakvojau. Nu ir kuom jisai dviratininkam gal įspūdingas taip pat, nes per 21 km sukilimas 1500. Jo, tai aš kai važiavau Norvegijai, užvažiavau per 3 valandas 17 minučių be sustojimo. Na ir jį šiaip vyksta varžybos dviratininkų ir jisai tenais top kažkelintoj vietoj yra pasaulyje pagal ar Europai pagal sudėtingumą kalnas, nes beveik nusileidimo ten labai mažai metrų, o sukilimas 1500. Jo, tai ten Hebra per gerą valandą užmina su plentinukais, aš su bagažiuku. Šiaip vlogo pabaigoje įdėsiu tą nuorodą, galėsit pasižiūrėti, padariau video, kai keliavau. Man žmonės sakė, mes su mašina tinkėjom į jį važiuoti, nes belekiek užtrukom, o tu čia su dviračiu įkapoji. Tokie tie kalnai. Nėra lengvų kalnų. Nu, dabar pagal savo maršrutą, tai va, gal jeigu jungsiu defaultą, bus aiškiau jums. Saved mapsai. Taip, taip, taip. O va, čia jau padaryta, padaryta. Tai šią nakt miegojau prie to važiuliuko. Ciburi Lake. Ciburi Lake, jo. Važiavau iki miesto. Pažiūrėjau tą mečetę, kurios sunkiai matėsi. Ir tada pradėjau kilti viršų. Per kalnus, tai va, užlipau į kalną. Ir dabar, kiek žinau, daugiausiai leisiuosi iki pat su bango ir iki kelio. Na ir tada toksai biškį labiau palei pakrantę kelias eis. Tai galim pasižiūrėti iki su bango, ką čia rodo man. Jeigu pasirenkam, taip, taip, taip. Taip, tarkim pestutė. Jo, ho-ho! Tik 83 metrai kilsiu ir 1,5 km leisiuosi. Tai jo, iš tiesų beveik nusileisiu jūros lygį. 32 km. Okei. Okei. O, avarinis pakilimas, ta prasme. Jo, čia nais fūrom, kurie praranda stabdžius. Tai toksai emergency, įvažiuoja į šitą, užkyla ir sustoja. Šiaip jau 2 ar 3 mačiau tokias Indonezijoje. Nu, retas reiškinys čia toksai, sakykime, labiau išsivyščiusių šalių dalykas. Nu, Indonezija dar nelabai išsivyščius, bet nustebiau, kai pamačiau pirmą kartą. Kai Čilį keliavau, tai tikrai ne vieną mačiau. Yra YouTube'e nemažai nufilmuota, kaip fūros tiesiog išsigelbėja, va būtent šitų sukilimų pagalba, nes ten toksai purus smėlis, žvyras yra ir tiesiog ta fūra visa susmingai tą smėlį ten, nors ir lekinai čianais jau žiauriai greitai, ten keli metrai ir ta fūra pum sustoja pilnai, tai tikrai ne viena, manau, vairuotojai buvo išgelbėta gyvybė būtent šito pagalba, žinoma, jų irgi daug nepridarysi, nes
nu, toksai biški komplikuotas dalykas. Turi sprogdinti, greuti kalvą, daryti tą taką. Nu, kainuoja toksai emergency reikaliukas, bet jo, mačiau keletą čionais, tai šiaip sveikintina. Nu, apskritai, kur kalvoto šalys, dažniausiai turi daugiau mažiau tokių va dalykų, tokių takų. Va šitas tai ir pabirėjęs toksai. O visa betoninė siena išgriuvus, čia klausimas, ar koks žemės drebėjimas buvo, kas net visai nenustebintų, ar jau buvo panaudotas, ta prasme, ar gal jau fūra važiavo ir kažkaip ištaškė. Arba tiesiog potvynis buvo ir išplovė. Čia visko gali būti, bet, nu va, esmė tokia, kad toks va mišinys grunto ir fūra lėkdama jau nebesikontroliuodama užvažiuoja ant šito tramplino ir sustoja. Vienam YouTube video tai mačiau, fūra sustojo ir ta prasme, kita fūra irgi lėkė iš nugaros. Tai apsilenkė ir įvažiavo irgi sustoja. Labai labai rimtas dalykas šiandien. Visai fainai pavalgyt, pabandom. Nu, gražu, bet biški debesų. Tai jak tiek, tik truputį matosi laukų. Kaip vietinis čia prie staliuko. Pasidėjau batus. Blembo kojytės užaugo jau. Jau užaugo, nu jas visą laiką buvo užaugusios, bet dabar jau taip. Jau, not bad. Skrausim, čia viską visai protingai padaryta viskas. Tai, chill. Nes mano tokia išlikusi misijų šiandien, tai tiesiog nusileis nuo kalno. Turėsiu apie 8-9 km ir kažkur susiręs nakvynę. Tai dabar vien leidimas jis nieko labai sudėtingo. Chillas. 22 laipsniai šalta. Jo, tai smagiai nusileidau dar ir lietaus, gavau tokį pliūpsnį. Žiūriu, kap, taip stipriau. Aš greitai į tokį sandėlį po stogu, jau tenais kokia 10 motorolerių irgi rengiasi. Bet čia visi turi tokius labai paprastus plošius, niekas neturi striukės vienai. Tai čia ką matėt, ką nusileidau, tai buvo koksai trečdalis viso kelio, dar biški liko apie 5 km. Nu, aš turiu tokią formulę, tai per kokią 17 km nusileidau 1000 metrų, nemažai. Aš jau turiu tokią savo formulę, pagal save jau prisitaikęs, kad 10 km, 100 metrų sukilimo yra neblogai. Tai per 100 km gaunasi apie 1000 metrų, tai not bad. Kas yra žemiau 100 metrų per 10 km, sakykime, pakankamai lengva, nesunki diena. Kas yra aukščiau 100 metrų, jau yra sunkoka, sunki diena. Tai va, pavyzdžiui, kaip tada dalsni baminiau, tai bendroje visoje, per visą dieną aš numyniau 45 km ir sukilau 2220 metrų. Tai pagal mano skalę, tai 2200 metrų turėtų būti maždaug 200 plus kilometrų. O aš numyniau 5. Nu tai suprantat, ant kiek sunki buvo diena. Šiandien visai neblogai. Nu šiandien irgi sunkoka, 7-3 kilai ir 1000 metrų. Nu tai jau čia eina į skalę į sunkesnės dienas.
Nu, čia aš pagal save taip skaičiuoju. Kiekvienam turbūt skirtingai yra tas sukilimo sunkumas. Čia mano formulė. Na štai ir pasiekiau su bango pakraštį miesto, bet aš suku į kairę. Čia nice. Čia rodo galima rasti kažkokią kempingo vietą, kas man truputį juokinga. Bet pabando. Nes jau viskas. Be vienos šešios 10 minučių bus naktis vėl. Man jau šnius jau naktim važinėt. Nu va, tik kelias minutės pavažiuok ir iš karto tamsu. Iš karto čia taip greit sutemsta eina savo. Nu radau, žinokit, radau tokią stovyklavietę. Ir tikrai pagal Google Maps'us visa atvira žolytė. Porą medžių, aš gal po medžius pasistatysiu, ten biškį tamsiau. Nu ir... Kaip ir tikrai rodo, va, kemping, ženkliukas. Aišku, čia netokie vaizdai. Šitas vaizdas, blemački, buvo gražu tenais. Aš pabandžiau tenais aukščiau užlipti į mamą, ten dviratį užsistumt. Kažkokios dvi, irgi kaip dvi tokios, kaip ir stovyklavietės, du daugžiukai, kurienas, nieko nėra. Paskui paeinu, žiūriu, toksai kapas suformuotas vieno žmogaus. Ką, žinau, kažkokia apygos gal vyksta, bet tušia visiškai. Ir nuo ten viršaus nemažai miesto panoramas matosi. Bet blemą galvo, nu, ta prasme, kol aš užsistumsiu, dviratį jau bus tamsu, va, dabar be šviesos beveik manęs nematot. Dar 10 minučių bus visiškai tamsu, tai, ai, galvoju, neverta. Stojosi čia nais į šitą tą stovyklavietę, kaip parodyta mepsus ir visai čia bus okei. Nemanau, kad čia labai kažkas važiuos. Aš tiesą sakant, jau esu prie pat miesto, tai man toks ir gavosi, kad tik tai 7-7 kilometrai, nes paskui... Nu viskas, miesto zona, tai čia jau be šansų subangė kažką rasti. O plus aš jau kaip ir užbaigiau tą savo distanciją nuo miesto iki miesto. Ir jau esu prie savo maršruto į tą pakrantę, ta prasme pakrantės kelias. Tai kaip šiandien viską ir įsigyvendinau. Aišku, būčiau nemontavęs vlogo McDonald'e, būčiau dar plus 2 valandas turėjęs, tai dabar vietoj 6 būtų tik tais 4, tai, nu bet, kas būtų, jeigu būtų. Tai manau, čia bazuojos ir viskas. O dėlį biškį užsega, vakar ir užvakar visiškai vodų nebuvo. Nu, aišku, aukščiau buvau, dabar aš vėl čia link jūros lygio krentu, tai automatiškai vėl vabžių padaugėjo. Bet dar čia nais lapuočių daug. Tai dar nėra visiškai jau nulinis lygis, kai jau bananai ir palmės tik tais. Dar yra. Jo, kažkaip malkutės tokios nei pusiau šlapios, nei sausos, nu bet kaip ir žadėjau, bičiuliai. Hu. Pirmasis laužas. Kažkaip žiūriu olų žavietę ir paskui taip dairausi. Žiūriu, kad čia nais pilnas sausiakų. Bet kadangi viską yra suėdę termitai, plus dar pusiau taip tai įsigėlė, nesuprasi, ar drėgna, ar sausa malka, tai tokia... Jis va sunkiai deganti. Bandžiau čia dar lapų mesti, bet lapai irgi tokie ne visi čionais sausiausi. Bet už to dūmų normaliai. Tai bent nuodų. Žiauri fainai. Nu tikiuosi biškiai įsidegs geriau. Jau pasiruošiau started pack. Biškiai atsigert mano kėdutė. Jo, eina savo. Pirmasis laužas kelioniai. Ramybė. Nu, aišku, ramybė būtų, jeigu motorolerių negirdėčiau.
bet vis tiek fainai. Suprakaitavau iš tiesų, kol čia užkūriu tą laužiuką. Jo. Reik palaikyti, nes tuoj užges.